Esu advokatas Andrius Iškauskas, dirbu iš esmės su technologijų teise ir šiandien jau čia antras pranešimas bus apie teisinius šitos direktyvos TIS2 aspektus. Ryte kalbėjo Paulius, jisai daug ką pasakė, bet aš manau, kad šita tema yra tokia, kur pasikartojimas tikrai yra mokslo motina ir jeigu kažką aš ir pakartosiu, tai tik tai bus į naudą. Tai aš pabandysiu irgi būti kaip įmanoma praktiškas, kiek įmanoma šiuo metu, nes vėlgi, kaip jau šiandien buvo kalbėta ir ne kartą kalbėta, mes dar neturim galutinių nacionalinės teisės aktų, o direktyva pati yra gana direktyviška. Direktyva, kaip ir buvo minėta, nustato tokias gaires. Ir pavyzdys, vienas iš direktyvos straipsnių sako, valstybės narės turi užtikrinti tinkamą kibernetinio saugumo lygį. Taškas. Tai ar iš tokios nuostatos iš tikrųjų galima jau imti ir įgyvendinti šiais 24 metais kažkokias priemonės arba bent priemonių planą pasirengti? Akivaizdu, kad ne, ir mes laukiame taip, kaip šita direktyva bus perkelta į nacionalinę teisę, apie tai aš truputį papasakosiu. O jeigu tai pasižiūrint truputį plačiau, tai šita direktyva yra bendro ES tokio užmojo tapti pasauliniu skaitmeninio pasaulio lyderiu, bent jau reguliavimo srityje. Ir mes štai šitoje skaidrėje matome krūvą dokumentų, teisės aktų, reglamentų ir direktyvų, kurie jau yra įsigalioję arba kurie dar nusimato, kad bus priimti artimiausioje ateityje. Ir tikrai jų yra labai daug. Ir ES yra priėmusi tokį požiūrį, kad daugiau dėmesio šitie teisės aktai turėtų kreipti ne į, sakykime, baudimą, ne į pasekmių šalinimą, bet iš esmės į prevenciją. Tai jeigu jūs pasižiūrėsite jau mums tokius geriau žinomus teisės aktus kaip duomenų apsaugos reglamentą, taip pat į dirbtinio intelekto aktą, skaitmeninių rinkų, skaitmeninių paslaugų aktus, tai juose visur atsispindina toksai noras užkirsti kelią toms rizikoms, kurias reguliuoja tas teisės aktas. Lygiai taip pat ir mūsų TIS2 direktyva iš esmės yra sukoncentruota į prevencinės priemonės ir į pasiruošimą. Dar vienas toks yra tokia tendencija su ES teisės aktais ir jų įgyvendinimu Lietuvoje, kad jie paremti mūsų pačių, mūsų organizacijų tokiu atskaitomybę ir mes patys turim įsivertinti, kiek mes esam pasirengę ir kiek mes atitinkam teisės aktų reikalavimų. Tai reiškia, kad praktikoje nėra tokios valstybės institucijos ir NIS2 atveju irgi iš esmės turbūt bus taip pat, kad kuri iš anksto ateitų ir pasakytų, jūs šaunuoliai, jūs padarėt viską gerai. Ne, kiekviena organizacija turi pati tai atlikti, įsivertinus savo individualias charakteristikas ir imtis visų reikiamų priemonių. Bet, žinoma, nenoriu jūsų gąsdinti, bet jeigu jūs tik tai padarysit kažką nepakankamai, tai tikrai būsit įvertinti, kad pasirengėt nepakankamai ir galite būti nubausti. Nenoriu jūsų gąsdinti, bet, sakykime, žiūrint į praeitį ir į tą patį BDARą, tai praktika būtent yra tokia. Ir jeigu jūs būsite net ir ėmėsi kažkokių priemonių, įgyvendinę kažkokius veiksmus, bet neduok Dieve įvyks kibernetinis incidentas, reguliatoriaus požiūriu, tai dažniausiai reiškia, kad jūs buvot pasirengę tiesiog nepakankamai. Taip, tai žinoma, jūsų atsakomybę galės mažinti, švelninti, bet tai rodys, kad jūs būt nepasirengę. Bet žiūrėkit, nepasirengę, tai esam ne mes vieni Lietuvoje, šitas žemėlapis rodo, kiek TIS2 yra perkelta Europoje į nacionalinę teisę, tai tik tai Kroatija ir Vengrija jau turi įsigaliojusius įstatymus, mūsų kaimynai Latvijai turi paskelbtą projektą,
tačiau dauguma šalių narių net neturi paskelbto projekto, nors jau tas spalio terminas, kada jau tą perkelti į mūsų teisės aktus reikia, artėja labai greit, ateina vasara tikrai niekas nedirbs ir niekas neperkelinės. Tai iš tikrųjų tai įdomu, kaip čia tas perkelimas įvyks. Kaip Paulius minėjo, mes savo teisės akto irgi dar net ir projekto neturime, bet iš tikrųjų, jeigu jūs domėjotės, tai pamatėte, kad Krašto apsaugos ministerija turi gana gerą savo interneto svetainę skiltį skirtą šitai direktyvai, kurioj atsako į nemažai klausimų, nubrėžia tokią kelią, kaip bus įgyvendinama, tai kaip bus perkeliama šita direktyva. Jeigu dar šito puslapio nesate atradę, tai tikrai kviečiu visus susirasti lengvai per paieškos sistemas ir jį sekti, nes tai yra tas puslapis, kuriame jūs greičiausiai rasite visas naujienas susijusias su šitos direktyvos perkelimu. Ir kai tik tai mes turėsime įstatymo projektą, tai aš tikiu, kad šitame puslapyje irgi jį matysime. Ir turbūt, kai turėsime įstatymo projektą, mes galime surengti dar vieną konferenciją, lygiai tą pačią temą ir pasižiūrėti, kaip ta direktyva, kuri dabar yra gairės, yra įgyvendinta Lietuvoje, nes, kaip pamatysite mano keliose skaidrėse, direktyva leidžia valstybėms narėms, tai yra ir Lietuvai, sugriežtinti kai kurios reikalavimus. Šiandien taip pat buvo jau kalbėta apie atsakomybę, tai aš prie jos daug neapsistosiu, tik tai noriu atkreipti dėmesį į du pirmus šitus kvadratėlius. Yra ne tik tai numatyta asmeninė vadovo atsakomybė už reikalavimų nesilaikymą, tai reiškia ne tik tai įmonės atsakomybė, bet ir paties vadovo atsakomybė už nesilaikymą, tačiau ir galimybė laikinai nušalinti vadovus, jeigu sakykime, kažkokioje kritinėje infrastruktūroje yra neužtikrinti reikalavimai. Tokios priemonės nemanau, kad dažnai mes pamatysime Lietuvoje, bet tai turbūt yra vienas iš tokių priemonių, kurios gali gąsdinti dar labiau negu baudos. Gerai, važiuojam toliau. Tai žiūrėkit trumpai, tai kokiegi tie 4 uždaviniai 24 metams. Aš čia dabar parodysiu visus 4 vienoje vietoje, bet po to apie kiekvieną pakalbėsiu atskirai. Tai pirmas yra klasifikacija. Tai vėlgi, kaip šiandien jau trumpai minėta, didelė dalis direktyvos sukasi apie tai, kad organizacijos, subjektai, kaip jie vadinami direktyvai, turės nusistatyti, ar jiems taikoma direktyva, o jeigu taikoma, tai į kurią kategoriją jie priklauso. Ar jie yra esminės įmonės, ar yra svarbios įmonės. Antras žingsnis, kurį jau mes galime 24 metais daryti, pradėti galvoti ir pradėti diegti rizikos valdymos priemonės, tai tinkamas techninės, operatyvinės, organizacinės priemonės, truputį ir šitą temą paliesiu. Labai svarbi tema, kuri yra gana nauja NIS 2 direktyvoje, palyginus su NIS 1 ir mūsų kibernetinio saugumo įstatymu, tai tiekimo grandinės kontrolė. Esminiai subjektai turės užtikrinti, kad ir jų tiekėjai, ypač pagrindiniai tiekėjai, laikytųsi kibernetinio saugumo reikalavimų. Ir ketvirtas žingsnis, kurį mes šiemet jau tikrai galime padaryti, tai suburti reikiamas komandas, aktualizuoti šitą temą savo organizacijose, įtraukti savo vadovus į šitą temą ir pradėti kalbėti ir ruoštis. Vėlgi, pasikartosiu, kad jeigu jūs galvojate, kad šitą klausimą išspręs IT skyrius, teisės skyrius ar atitikties skyrius vieni, tai taip nebus. Tikrai pagalvokite apie tai, kokia komanda turėtų šitą klausimą apsvarstyti. Tiesa, jeigu jūs patenkate į esminių subjektų sąrašą, labai gali būti, kad jums jau buvo taikoma ir NIS 1 direktyva ir taip pat kibernetinio saugumo įstatymas, jums bus lengviau. Jūs turėsite tokį startas, jūsų bus ne nuo nulio, tačiau reikalavimai, kadangi yra sugriežtinti, jums reikėtų persižiūrėti jūsų visas procedūras. Važiuojam. Taigi, pirma tema yra klasifikacija, turbūt, kaip ir minėjau, svarbiausias NIS 2 direktyvos elementas.
nuo to, ar organizacija priklauso kažkuriai kategorijai, priklauso teisės ir pareigos. Europos komisija prognozuoja, kad po perkelimo direktyva maždaug palies 160 000 organizacijų visoje Europoje, tai yra maždaug 10 kartų daugiau negu šiuo metu liečia NIS 1 ir mūsų kibernetinio saugumo įstatymas. Ir iš tikrųjų šitas darbas, kurį turėsim atlikti, jūs turėsite atlikti, mes turėsime atlikti, nustatyti, ar mums yra taikoma ir jeigu taikoma, ar mes esame ypatingos svarbos, ar kitos svarbios įmonės, bus pats pirmas. Nesakau, kad jis pagrindinis, bet jis bus pats pirmas. Tiesa, tai yra padaryti gana sunku, tai priklauso ir nuo sektoriaus, kuriame jūs veikiate. Ir pavyzdžiui, NIS 2 praplėtė subjektų ratą, kam taikoma, nebuvo taikoma atliekų tvarkymui, gamybai, paštui, kurjeriams, chemijos pramoniai, maisto pramoniai, moksliniams tyrimams, tai yra nauji. Bet be sektorinio taikymo dar yra ir dydžio taikymas. Taigi dydis yra svarbus ir vėlgi, kaip jau buvo minėta, įmonės pagal bendrai ES reguliavimą skirstomos į didelės, vidutinės ir smulkės įmonės. NIS 2 ir mūsų kibernetinio saugumo įstatymas bus taikomas iš esmės tik tai didelėms ir vidutinėms įmonėms. Jeigu jūs nesate didelė ir vidutinė įmonė, direktyva jums nėra taikoma. Tik didelės įmonės gali būti esminiai subjektai. Jeigu jūs esate didelė įmonė, jūs galite būti esminių subjektų. Jeigu jūs nesate didelė įmonė, o esate vidutinė įmonė, jūs galite būti tik tai svarbus subjektas. Taip, yra krūva išimčių, kaip ir visada yra, kaip visada būna. Na, pavyzdžiui, tokia išimtis, kad valstybės narės įgyvendindamos gali pačios kai kurias įmonės priskirti esminėms įmonėms. Pavyzdžiui, jeigu jos tik tos vienintelės tokias paslaugas teikia. Kita išimtis yra tokie, kad, pavyzdžiui, DNS paslaugų teikėjai, aukščiausio lygio domeno vardų tiekėjai, centrinės valdžios viešo administravimo subjektai bus priskiriamos prie esminės svarbos neįvykių įmonių. Ta padėti Krašto apsaugos ministerija žada padaryti. Savo interneto svetainėje Krašto apsaugos ministerija skelbiasi, kad ji pagal galimybės pabandys informuoti ypač esminius subjektus, esminės organizacijas, kad tokios jos yra, na, galbūt padės ir svarbiems subjektams. Taigi, galima būtų sekti vėlgi tą mano minėtą Krašto apsaugos ministerijos svetainę ir pasižiūrėti, ar jūs nesate priskirti. Vėlgi, kaip jau buvo minėta, Krašto apsaugos ministerijos svetainėje yra įdomus toksai Excelis įdėtas, PDF-as, tiesa, ne Excelis, atsiprašau, kur neva padeda jums apsispręsti, ar jūs patenkate į vieną ar kitą kategoriją ir ar jums taikoma direktyva. Aš tikrai dėkingas Krašto apsaugos ministerijai, kad parengė tokį įrankį. Jums kviečiu visiems nueiti į šitą nuorodą, kurią jūs matote ekrane, ir pasižiūrėti, ar jūs esate suklasifikuoti. Suklysti šituo atveju, mano galva, geriau yra į tą pusę, kad mes esame subjektai reguliavimo, nes tai iš tikrųjų, net jeigu ir nesate, tai saugumo priemonių įtvirtinimas, rizikų suvaldymas tik tai į naudą. Toliau antras žingsnis, ką jūs jau šiemet galite padaryti, tai pradėti galvoti apie rizikos valdymą. Ir neidamas per kiekvieną iš šitų punktų, tik tai noriu paminėti, kad rizikos valdymas tai iš esmės apima rizikos analizės, tapatumo nustatymo, veiklos tęstinumo, tiekimo grandinės saugumo reguliavimą, informacinių sistemų įsigijimo ir plėtojimo saugumą, kibernetinio saugumo rizikos valdymo priemonių ir taip toliau ir panašiai, mokymą, kriptografiją ir panašiai. Krašto apsaugos ministerija žada, kad šių metų viduryje bus parengti organizaciniai ir techniniai kibernetinio saugumo reikalavimai, o taip pat ir nuostatos, kokią politiką ar procedūrą skirtas užtikrinimui saugumo
organizacijos, kurios patenka po direktyvų ir naujojo kibernetinio saugumo įstatymo privalės turėti. Taip pat Krašto apsaugos ministerija patarė, kad organizacinius ir techninius saugumo reikalavimus jie grįs būtent 27001 standartų, informacijos sauga ir kibernetinis saugumas ir privatumo apsauga. Jeigu jūs šitą standartą jau kažkokia apimti taikomi, reiškia kažkokią dalį kelio jūs jau esate nuėję, jeigu dar netaikote, galite pradėti į jį žiūrėti. Trečias žingsnis, kurį jums tikrai verta padaryti, ir čia toksai žingsnis, kurio laukti nei spalio, nei kitų metų iš tikrųjų nereikia, tai jūsų tiekimo grandinės kontrolė. Tiekimo grandinės kontrolė susideda iš 3 tokių elementų. Pirma, tiekimo grandinė bandys tikrinami ES lygių, tai geopolitiniai, sakykime, iššūkiai bus tikrinami nacionaliniu lygiu valstybės, o mes galime savo tokiu vidiniu lygiu pasitikrinti mūsų labai konkrečius tiekėjus. Tai ką reikia pasidaryti šiandien pat, tai susinventorizuoti savo tiekėjus, įsivertinti, kiek jie yra rizikinga. Na ir čia toksai labai teisinis patarimas, tai pasikelkite sutartį su savo tiekėjais, pasižiūrėkite, ar jūs galite daryti jiems kokią nors įtaką susijusią su kibernetiniu saugumu, pavyzdžiui, kad galėtumėt paveikti jų elgesį, pavyzdžiui, duoti jiems nurodymus, reikalauti, kad pateiktų informaciją, kaip jie yra susitvarkę savo kibernetinį saugumą, nes už juos galų gale atsakysite vėlgi jūs. Na ir tas priemonės, aišku, galų gale reikia visada prisižiūrėti ir atnaujinti. Ir, pavyzdžiui, atsinaujinti savo šabloninės sutartys, kurios žadate pasirašinėti su naujais savo paslaugų tiekėjais. Ketvirtas žingsnis, kurį irgi jau truputį minėjau, tai yra aktualizavimas ir mokymas. Įtraukite į pasirengimą minimum B lygio vadovus, kibernetinio saugumo specialistus. Teisininkai šitoje vietoje gali padėti tik tai dalinai. Jeigu jūs turite komandą, į kurią įeina ir teisininkas, tai yra labai gerai. Jeigu jūs galite pasitelkti išorinius specialistus teisininkus, tai irgi tikrai jie nepamaišys, bet jie tikrai ne pagrindiniai žaidėjai šitame pasirengime, nes jų darbas šitoje vietoje bus tik tai jums patarti ir parengti kažkokius dokumentus arba bent jau peržiūrėti kažkokius dokumentus. Aišku, neužmirškite savo darbuotojų su savo tiek politika, tiek parengtais dokumentais, juos būtinai supažinkite ir, aišku, periodiškai apmokyti. Pabaigai, finalizuojant, keli patarimai, konkretesni patarimai apibendrinantys visą tai, ką aš pasakiau. Tai pirmas, įsivertinkite, ar iš viso NIS yra jums taikoma, nustatykite padarykite gap analizę, pažiūrėkite, kur jūs dar netitinkate TIS 2 reikalavimų. Toliau pasirenkite dokumentaciją, kuri apimtų visą saugumo rizikos valdymo sistemą, techninės organizacinės priemonės. Įsidėkite stebėsenos mechanizmus, neužmirškite savo vadovų ir darbuotojų, vadovus įtraukite, darbuotojus apmokykite, pasikelkite savo pagrindinius, bent jau pagrindinius tiekėjus, pasižiūrėkite sutartis su jais, inventorizuokite jas, pasikalbėkite su jais, kaip jie ruošiasi, atsiminkit, kad kalbant apie tiekėjus, kad jie greičiausiai nėra vien jūsų tiekėjai, jie tas pačias prekes arba paslaugas turbūt teikia ir kitiems, tai galbūt jie bus jau žingsnių priekyje ir bus pasiruošę atitikti direktyvos reikalavimus. Eikite link pritaikyto ar standartizuotojo, kas angliškai by design kibernetinio saugumo užtikrinimo, kai jūs rengiate naujus produktus arba paslaugas. Na ir iš tikrųjų, kai jau visą tai padarysite, patys arba pasitelkę išorinius specialistus, kviečiu paimti ir parepetuoti saugumo incidentą, nes niekas geriau nepadeda pasiruošti negu reali praktika. Ir tada pamatysite, kur yra jūsų silpnos vietos ir ką dar galite padaryti. Ačiū.